Savo darbe talentų konkursų mes neorganizuojame, bet rūpinamės talentų pritraukimu į organizaciją. Danske Bank atrankų procesas susideda iš dviejų pagrindinių dalių. Pirmoji yra pokalbis su samdančiu vadovu, kur vadovas įvertina, ar darbuotojas bus tinkamas darbui atlikti. Antroji dalis yra pokalbis su talentų pritraukimo specialistu, kur įvertiname, ar jo asmeninės savybės bus tinkamos šiam darbui. Pokalbių skaičius yra nepastovus, gali būti nuo 1 iki 5 per dieną. Ar nepavargstame? Tai sakyčiau, kad nepavargstame, nes darbe ne tik tenka daug kalbėti, bet taip pat ir labai daug klausyti. Labai svarbu yra suprasti ir pažinti bei mokėti atskleisti kiekvieną kandidatą, panaudojant smalsumą ir klausimas. Tai mūsų tikslas yra, kad darbuotojai organizacijoje jaustųsi gerai, kad jiems sektųsi ir būtų tinkami atlikti savo darbą. O taip pat organizacijai svarbu, kad visi darbuotojai būtų linkę bendradarbiauti, būtų draugiški, bendraujantys, siektų užsibrėžtų tikslų, norėtų mokytis ir tomis žiniomis dalintis su kitais. Tad tam, kad visas šias savybės mes įvertintume, į pagalbą pasitelkiame testus, kuriuos kandidatai užpildo prieš ateidami į pokalbius su mumis. HR skyrius Danske Banke yra tikrai didelis ir atsakingas už daugybę skirtingų funkcijų, bet galėčiau suskirstyti jas į tokias 5, manau, svarbiausias dalis. Viena iš jų yra talentų pritraukimas ir atranka, sritis, kurioje dirbu aš. Ir joje mes esam atsakingi už visų darbo vietų užpildymą. Antroji sritis būtų darbuotojų mokymas ir ugdymas. Čia atsakingi specialistai dirba siekdami sukurti geriausias mokymų programas ir yra atsakingi už tų programų įgyvendinimą organizacijoje. Trečioji sritis būtų atlyginimas ir papildomos naudos. Tad čia atsakingi specialistai dirba siekdami, kad kiekvienas žmogus būtų teisingai atlygintas už savo padarytą darbą, o taip pat, kad mūsų atlygis bei papildomos naudos būtų patrauklios kitiems dar organizacijoje nedirbantiems žmonėms. Ketvirtoji dalis būtų vadovų konsultavimas. Kaip žinia, vadovo darbas yra tikrai labai atsakingas ir sunkus, tad nenuostabu, kad jiems dažnai kyla klausimų susijusių su jų darbuotojais. Ir čia mes turime kolegas, kurių pozicijos vadinasi HR partneriai, ir jie visą laiką padeda ir pakonsultuoja vadovus būtent tokiais klausimais. Ir tam, kad viskas sklandžiai, sėkmingai, tvarkingai vyktų bei būtų dokumentuota, turime dar vieną sritį, tai yra žmogiškųjų išteklių administravimas. Ir šioje srityje specialistai rūpinasi klausimais nuo darbo sutarčių sudarimo, atlyginimų mokėjimo iki mokymų platformų administravimo ar dokumentų tvarkymų darbuotojams išeinant iš darbo.